eneba.com. Geriausi ir pigiausi žaidimai Lietuvoje. Darom vienas, darom du, darom trys. Tata tamsta vyriausioji Sandryla, man jau degina visas rankas ir kūną. Reiškia, darysi tiek, kad pradėtum prakaituot ir užsigesinsi nuo prakaito. Darom keturi, darom penki. Tata tamsta vyriausioji Sandryla, užduoti baigiau, leiskite atsistoti. Nulis yra kas? Nulis yra skaičius. Teisingai, darom per naują. Klak, klak, klausau tamsta. A few moments later. Nu vikšras, traukies. Uch, nepavyksta. A few moments later. Įsivaizduok, kad supresuoji fanerą fanierkį. Darom vienas, darom du. Kas čia buvo? Biocheminis ginklas. Netikėtam priešo nukenksminimui tamsta. Nu šitas tai tikrai retas egzempliorius. Tokio dar neteko matyti policijos akademijoje. A few moments later. Na, atėjo metas fizinio pasirengimo egzamino rezultatams. Mantelis labai gerai. Neandertiolas puiku. Zaza, super. Martynai, labai prasti tavo rezultatai. Tikrai nuvyliai. Eina sau, o aš tiek pastangų įdėjau. Jaučiu, kad net raumenys užaugo po tokių uolių treniruočių. Lyg būčiau treniravęsis laiko ir sielos kambaryje. Na, o dabar laikas teoriniam egzaminui. Turėsite 45 minutes. Vadovaukitės gyvenimišką patirtim, žiniomis, kurias įgyjote barake kepdami bulves, gamindami bomžpakį, bei skaitydami policininko vadovėlį. Čia tai tikrai sužibėsiu. Ar girdi, Gandonavičių, duosi nusirašyt? Tai, kad aš pats nieko nemoku. Tu visada taip sakai, o to daugiausiai iš visų gauni. Šį kartą tikrai nemoku. Nu žiūrėk, kad nereikėtų panaudoti fizinės jėgos ir tazerio po to. Jis man nepadėjo pasirengti fiziniam egzaminui, tai aš jam tikrai nepadėsiu su teorija. One hour later. Na štai jau turime jūsų teorijos egzamino rezultatus. Šis rezultatas nulems, su kuo jūs vykdysite pirmąją savo užduotį kaip policijos kadetas. Oi, kaip viskas gerai susidėliojo, kaip puikiai parašiau. Vyriausioji Sandryla tikrai mane pagirs ir aš būsiu šios akademijos pavyzdys. Mantelis, nuostabu. Pirmą kartą matau, kad taip gerai būtų parašyta. Gyvenimo formulė. Tiesiog nuostabu. Dar tokių protingų kadetų kaip tu tikrai nesame turėję. Jeigu esi motyvuotas, tai manau tikrai pasieksi vyriausiojo laipsnį. Pasirodo, gyvenimo mokykla tikrai visko išmokė. Neandertiolas, visiškas dugnas. Zaza, labai gerai išdėstytos mintys. Martynas dar taip blogai nesumačiusi. Ką? Matosi, ką veikiai barake, žaidimus pirkai iš enebos ir nesimokiai. Nu bent jau neprisai proto, kad nieko nemoki. Fizinės jėgos panaudoti neteks. Prisijungsi kartu prie Neandertiolo. Kartu vykdysit pirmąją savo užduotį. Patruliuosit ant žirgų ir spręsit piliečių problemas kartu. Klausimų nėra. Vykdom. Klak, klak, klausau tamsta. 3000 laik ir pamatysite, kaip aš kartu su Neandertiolu vykdau savo pirmąją policijos kadeto spec operacinę užduotį ant žirgų mustangų,